Aurelijus Žukauskas. Milžino ir nykštuko dvikova. Ir Aurelijus Žukauskas užbaigė šią ataką dvitaškių metimu, vėl užtvirtindamas savo komandos pranašumą. Dabar jau padidindamas persvarą iki 8 taškų naudai. Prieš porą minučių, netgi mažiau, prieš minutę komanda skyrė tik tai 3 taškai, turėjo galimybę net ir išlyginti rezultatą Šiauliai, tačiau Žalgiris atsakė 5 taškais, kol kas sausais taškais, ir dabar jau turi 8 taškų pranašumą svečiai. Saulius Kuzminskas nepavyksta pataikyti jam, Žalgiris imasi dar vieną kamuolį po savojų krepšių, na štai taip, ketvirtajame kelinyje, kai tapo šiek tiek karščiau aikštėje, Žalgiris po savojų krepšių Šiaulių komandai beveik nebeleidžia atkovoti kamuolių. Ir dabar jau beveik nebeliko to Šiaulių komandos turėtos persvaros grumtynėse po krepšiais, 29-27, tik tai toks dviejų kamuolių pranašumas. Aikštė šeimininkų pusėje lygiai 3 minutės iki kėlinio pabaigos. Marius Prekevičius, Saulius Kuzminskas, perdavimas Gediminui Maceinai, vėl Kuzminskas, Mantas Ruikis, reikia jau mesti, suspėja išmesti kamuolį Mantas Ruikis, tačiau galvojo jau apie pasibaigiantį laiką, o ne apie tikslumą dabar Mantas Ruikis, ir Žalgiris dar kartą sustabdo Šiaulių ataką. Ir daro tai sėkmingai visas pastarasis 2,5 minutės. O puolimas po truputį tvarkosi, Dežuanas Kolinzas dabar jau ir jis didina skirtumą iki 10 taškų, 17 taškų Kolinzo sąskaitoje, jis vėl rezultatyviausių sąrašo priekyje. Po 14 metę yra Markota ir Braunas, 11 Mačiulis, 10 Jankūnas, taigi 5 dviženklininkai Žalgirio komandoje. Šiaulių komandos puolimas, galima sakyti, labiau buvo koncentruotas tik ties dviem krepšininkais. Kuzminskas 21, taškas Mantas Ruikis 17, 9 įmetė Virginijus Praškevičius. Ir prasideda prieš paskutinę minutę, Žalgiris jie pradeda vėl turėdamas pakankamai solidžią tokiam rungtynių momentui 10 taškų persvarą. Mantas Ruikis prasižengia, dabar jau Dežuanas Kolinzas tos prie baudų metimo linijos. Ir jam įpusėjus, tačiau dabar Žalgiris vėl sugebėjo susikurti savo 10 taškų persvarą ir pabandys išvengti rimtesnių problemų per tas paskutinį likusį laiko tarpą. Nors Roberto Gedraičio paprašyti antroje minutės per traukėlę, lygi ir sakytų, jog jis dar turi ką pasakyti savo komandos žaidėjams ir dar nenuleidžia rankų. Aikštė šeimininko ekipa, Dežuanas Kolinzas, 18-asis jo taškas. Na. Žalgirio komandos gerbėjai patenkinti, jie jaučia, jog pergalė jau čia pat, jie galima užuosti, jie galima pamatyti, pažvelgus į švieslentę, ten Žalgirio komandai dabar jau 12 taškų pranašumas, 90-78. Na, priminsiu, jog pirmosios LKL superfinalo rungtynės bus žaidžiamos gegužės 5 dieną, tai yra pirmadienį, tiesioginė Lietuvos televizijos transliacija iš Vilniaus Siemens arenos, 18:45 tų rungtynių ir transliacijos pradžia. Na, o serija dėl trečiosios vietos prasidės gegužės 6, antradienį, tai yra kita diena, ir tuomet 1.11 kamuolių, taigi tas dvigubas dublis, jį surenka Saulius Kuzminskas, o Damiras Markota pelno savo komandai 15 tašką ir vėl didina skirtumą iki 10, o po to ir iki 11 taškų. 92-81, ir tik viena minutė iki kėlinio pabaigos, Dežuanas Kolinzas perima kamuolį, tačiau turbūt jau paprasčiausiai jėgų pritrūko Dežuanui Kolinzui. Virginijus Praškevičius, jo metimas iš 3 taškų zonos netaiklus, ir Žalgiris pradeda paskutinę šių rungtynių ir šio pusfinalio serijos minutę. Pergalės iš savo rankų Žalgiris jau neišleis, tuo jau galima nebejoti, taigi gegužės 5, ateinantį pirmadienį, Vilniaus Lietuvos rytas Kauno Žalgiris, pirmosios superfinalo serijos rungtynės, tiesioginė transliacija, dar kartą priminsiu, 18:45. Nuo gegužės 6 dieną čia Šiauliuose prasidės ir ta bronzinė serija, kuriuose Šiauliai susitiks su Alytaus ekipa. Turi aikštės pranašumą Šiaulių klubas, užėmęs aukštesnę vietą reguliariajame sezone.
Lietuvos komanda šiandien taip pat baigė savo pusfinalio seriją, šiek tiek anksčiau pralaimėdama antrasias rungtynės namuose Vilniaus Lietuvos rytui 85-115. Ir paskutinės 30 sekundžių užbaigsiančių šią pusfinalio seriją, tačiau net ir pralaimėjusiai ją komandai dar nereiškiančios sezono pabaigos. Gediminas Maceina, 5 sekundės atakai, 4, 3, 2, 1, Virginijus Praškevičius suspėjo dar pasiųsti kamuolį į krepšį. Ir paskutinis į Žalgirio puolimas, Jonas Mačiulis prameta, tačiau tai nieko nekeičia. 94-83, 11 taškų persvara, pergalę iškovojo Žalgiris, laimėdamas seriją sausų rezultatų 2-0 ir keliaudamas į LKL superfinalą, taip pat tiesiausių kelių. Taigi atsisveikinu iki ateinančio pirmadienio, gegužės 5-osios, kai susitiksime pirmose finalo serijos rungtynėse Vilniaus Lietuvos rytas prieš Kauno Žalgirį. O kol kas gero vakaro, gražių šiltų šventinių orų, likite ir toliau su Lietuvos televizija.